Laukiu direktorės, važiuosim šiandien darbuotis į M-Capital strateginę sesiją įmonės kartu su valdyba. Jie laukia daug strateginių klausimų. Po tokių sesijų dažniausiai įmonė dar stipriau auga, sugalvojom naujų krypčių, naujų dalykų. Įmonė yra didesnė, o mūsų įmonė jau nėra maža. Tie pokyčiai įmonėje nevyksta tikrai greitai. Mane tai nervuoja, aš mėgstu greitus pokyčius. Dažnai ramina, stabdo, kad reikia lėčiau ir kartais ir reikia lėčiau. Tai yra labai geras balansas valdyboje. Yra kas mėgsta greitai daryti ir judėti, yra kas mėgsta lėčiau ir tokiu atveju viens kitą šiek tiek pastabdom arba atvirkščiai pastumėm į priekį ir turim tokį fainą balansą. Tai laukiu Gintės, mūsų įmonės direktorės, jinai atvažiuos paimti mane, dar paimsim Arnutį ir važiuosim į Anykščius, kur 3 dienas darbuosimės. Nu, aš jau kiemukė stoviu. Va, matai, koks tai yra šaunuolis. Jokio vėlavimo. Tikiuosi mane tik su kokiu nors Porsche pasimsite. Epa. Dabar darysime transliaciją iš automašinos. Labą dieną, aš pasiruošęs pasipuošęs transliacijai. Gal ir pasipuošiai. Šiandien normaliai pasiruošęs lietus. Kas dar laukia mūsų ekipažė? Indrė. O mūsų hebrų žino, kad Indrė bus nauja direktorė, ar ne? Žinu. Tai va, paimsiu naują. Nuo naujų metų. Nu tada. Tai dar galima tave pakankinti biškien. Direktorė, kur važiuojate? Valgyt, norėčiau. Labai gražu, labai jokinga, pasijuokime visi, ačiū operatoriui už amžintą tokį akcininkų smagų pokštą mūsų įprastam. Įprastas būtų, jeigu būtų palikę. Skanaus. Nu ką, šiandien visą dieną darbų Anykščiuose su M-Capital valdyba. Sprendžiam įvairius reikalus, tiek įmonės plėtros, tiek strateginius dalykus, tiek įvairias partnerystės, ką planuojam daryti ir kaip planuojam daryti ateinančių kelių metų bėgyje, ką planuojam daryti 10 metų bėgyje, kokie yra worst case scenarijai, tai yra blogiausi scenarijai, ar esam tam pasiruošę. Daug tokių strateginių klausimų, kas yra svarbu, žiūrėti ir matuoti ne tik augimą, bet ir pasižiūrėti, kokie yra minusai, kas gali sutrukdyti augimui, kokios yra rizikos ir panašūs dalykai. Tai smagu, kad valdyboje esam ne vienas asmuo, yra skirtingos nuomonės ir daugiau pamatom perspektyvų įvairių, suteikia atitinkamai geresnės galimybės pamatyti vieną ar kitą atvejį ir žinoma, saugiau galbūt plėstis, suvaldyti atitinkamas rizikas. Nu, aš atvariau į sporto salę Anykščiuose Vilnius Spa. Tai nėra jinai labai didelė, bet manau, kad padirbėsiu šiek tiek. O po to lėksiu iki spa pavalgęs ir pirtelį dar šiek tiek pratęsim, rezumuosim šiandieną, pasikalbėsim, rytoj dar šiek tiek padirbėsim. Bus sesija baigta, keliausim į Vilnių ir integruosim, žinoma, viską. Arnutis savo čilina jau, aš dar tik tai net neįpusėjau programos, irgi greitų metų prisijungsiu. Nu, žinokit, žiauriai gerą treniruotę buvo, viską radau, ko reikėjo, nusikaliau gerai. Ramu čia. Gerai visą laiką yra ir padirbėti, ir pailsėti. Kažkaip tai niekad nebuvau Anykščių spa, Vilniaus spa Anykščiuose važiuodom, tik dirbdom kažkaip vis taip, bet aš niekad nevadydavau nei spa, nei sporto salę. Tikrai galiu pagirti, viskas vietoje, visko pakanka, jauku, faina. Čia yra ir baseinas, ir džiakuzis, ir pripirtis. Tikrai patenkinti. Pravarysim į vakarinį pasivaikščiojimą ir šiek tiek dar padiskutuosim, brainstorminsim, bet taip ramiai. Sveiki, valgau blynus, Butkevičius, labai skanu. Dabar pavalgius, eisime daliau darbuotis. Valgiau blynus, dar vat noriu pasakyti, kur susifeilinau. Įsidėjau blynų, uogienės,
ir blynai yra su mėsa, bet pasijuok. Kada Gintarai vadovus mokysite? Nu, mes mokame juos kasdieną, kasdieną. Nežinau, skamba neįtikinamai. Vat, Indrė suformuos vadovų lyderių klubą. Sveiki, šiandien pradėsime podcastą Yra kaip yra. O nenoriu podcastą, bus kaip bus. Manau, kad galim jungtinį daryti. Sveiki, sveikinamės iš šiandienos studijos ir pradedame podcastą Ne yra kaip yra, o gal paeis. Gal paeis, gal nepaeis. Direktor, ar gera buvo sesija? Nuostabi. Nuo šios dienos prasidės naujas organizacijos etapas. Kaip sekėsi vykdančiai direktoriai? Vaikiai, nuostabiai. Beveik viską supratau. Gerai, kad vadovybė supranta, nes aš tai nelabai. Filmuoja ten beleką, stalus filmuoja. Nu ką, stalus, aš gi matau, staliau. Aš irgi matau, ką tu filmuoji čia? Ką tu filmuoji? Net nesimato, ką filmuoji. Vienas žodžiu, bus gerai, uždominuosim rinką, bus plėtra, dar porą dar biznių nupirksim. Afigenai bus. Tam tai tik pirkti viską. Jisai perka, bet yra tiesos. Brangiai parduos. Brangiai parduos. Tai va, hebrytė, laukia pokyčių, augam, didėjam, labai džiugu dėl to. Ir ačiū jums, kad esat su mumis.